Andriui Mazuroniui turbūt nesu uždavęs. Tai klausimas toliau apie partiją. Jūs tikrai buvote ne vienoj partijoje, įskaitant ir liberalus, kiek aš prisimenu. Ar tai reiškia, kad dabar iš visų partijų daugiausia būtent Darbo partijoje turit bendraminčių? Žiūrėkit, gerbiama Žalimai, geras klausimas. Bet aš atsakysiu jums klausimų į klausimą. Nu, čia taip. Kiek jūs Seime iš 141, dabar 139 Seimo narių išvardintume tokių, kuriam jų politiniam kelyje nėra tekę pakeisti politinės, nei vienos politinės organizacijos? Jūs esat buvęs konservatorių partijos narys, dabar kandidatuojat nuo Laisvės partijos. Kurioj partijoje jūs daugiau bendraminčių turite? Aš dabar jokioj partijoje. Nu, bet kandidatuojat nuo ko? Tai bendraminčių ten su premjera, kaip suprantu, nuo konservatorių, ir jūs? Narys konservatorių, ar aš kažko nesuprantu, kaip čia yra? Bet premjera nėra partijos pakeitimas. Ne, tiesiog... Tai premjera sutinku, taip, vienas iš retų ir nedaugelio atvejų. Žiūrėkit. Yra